Sveiki, Delfi eteryje laida iš esmės, o kalbėsiuosi šiandieną su Europos komisijos nariu Virginijumi Sinkevičiumi. Sveiki. Sveiki. Tai pamėginsim su jumis aptarti keletą temų. Pradėkime nuo praūžusių rinkimų. Ar stebėjote, kas čia vyko pas mus Lietuvoje? Žinoma, stebėjau tiek laidas, tiek rezultatus, nes neįmanoma net ir gyvenant Briuselyje nematyti tos, sakykime, taip lietuviškos aktualijos, kuri įvyko sekmadienį. Na ir kokias išvadas jūs darytumėte po rinkimų? Koks jums įspūdis susidarė? Pirmiausia, turbūt akivaizdu, kad tas susiskaldimas visuomenėje jis didėja ir tas ypatingai matėsi atsiskleidė rezultatuose tarp to didžiojo miesto, Vilniaus miesto ir tuomet jau likusios Lietuvos ir tas yra pakankamai kelianti nerimą tendencija. Antras, sakyčiau, kad na, rinkimai labai smarkiai susifokusavo vėlgi į asmenybės, tai balsavimas už ar prieš kažką labiau nei, tiesą sakant, į politinės partijas. Ir tas irgi ilgalaikiai, sakykime taip, Lietuvos tai politiniai kultūrai vis dėlto na, tas partijų nikimas ar palaikymas, kuris yra dabar jokingai žemas, ties 7-8%, tas irgi nėra gerai. Na ir išsilaikė tendencija perinkti merus, jį dar labiau sustiprėjo, o tai taip pat parodo, kad tų naujų lyderių Lietuvoje, o ypatingai regionuose jų yra pakankamai mažai ir drįsčiau sakyti, kad netgi didžiasias partijas yra ištikusi šiokia tokia lyderystės krizė. Jeigu mes žiūrėtume Europos mastu, kaip kitose Europos Sąjungose vyksta tokie rinkimai, Europos Sąjungos šalise vyksta tokie rinkimai ir apskritai kokia yra ta savivaldos reikšmė. Tai jūsų manimu, ar čia mes turim kokį nors Lietuvoje, na nežinau, kažkokia ypatinga situacija ir visgi galim kalbėti apie kažkokią bendrą tendenciją ir bendrus procesus, štai tuos, kad ir kuriuos jūs pats minite. Na, vėlgi, labai sudėtinga lyginti vieną valstybę su kita, kaip pavyzdys Belgijoje, tai, na, savivaldos reikšmė yra visai kita. Ir čia yra labai daug tų mažų vadinamųjų savivaldybių, kurios, na turi renkamą tiek merą, tiek galų gale tarybas, ir jos yra pakankamai mažos, bet vis tiek turi savo biudžetą, priima sprendimus. Ir tas galbūt toksai, sakykime, vietinis lygmuo, jis padeda įtraukti daug labiau na, žmonės čia vietoje į sprendimų priėmimą. Tas yra gerai, bet aišku, rasti tų norinčiųjų, kurie eitų, kurie dalyvautų, tampa vis sudėtingiau politinėse procesuose, taip pat ir čia. Viena akimė, aš aišku, negalėjau nestebėti rinkimų Estijoje, tai nebuvo savivaldos rinkimai, tai buvo nacionaliniai rinkimai, bet tai buvo be galo svarbus rinkimai bendrai, žiūrint į tą perspektyvą, ar laimės vis dėlto proeuropinės jėgos, ar antieuropinės jėgos, kurios Estijoje taip pat turi didelį palaikymą. Ir aišku, ten turbūt tendencija dėl to susiskaldimo ji yra, bet klausimas dėl palaikymo Ukrainoje, vis dėlto tos jėgos, kurios palaiko Ukrainą, kurios yra proeuropinės, jos surinko absoliučią daugumą, tai tas nudžiugino. Karas yra sakančių, kad turėjo įtakos ir Lietuvoje vykstantiems rinkimams būtent karo faktas. Čia galbūt labiau kalbama apie aktyvumą, kad jis buvo didesnis. Na, čia Vilniuje turim nekokią situaciją dėl aktyvumo, bet bendrai visoje Lietuvoje, kaip teigiama, būtent karas galėjo įtakoti žmonių sprendimą eiti balsuoti. Kaip jūs manot, kokią įtaką daro rinkimams būtent šis faktas? Na, aišku, tą reikėtų dar galbūt analizuoti, bet aš neatmesčiau, kad pavyzdžiui pandemija, jos valdymas, kiti vyriausybės priimti vieni ar kiti sprendimai, jie taip pat turėjo labai didelę reikšmę šiem rinkimam ir, ir,
ir ne tik karas, nes, na, karas, tai aš manau, kad jis nėra tokia, tiesą sakant, skaldanti visuomenę tema, nes absoliuti dauguma visuomenės, na, palaiko Ukrainą ir labai daug visuomenės supranta ir netgi tai, kad, na, jeigu ne Ukraina, tai galbūt galėtų būti Baltijos šalis užpultos, jeigu Ukraina taip herojiškai neatsilaikytų. Tai šioj vietoj aš nežinau, kiek iš tiesų, aišku, kad turėjo ir tam reikėtų padaryti detalesnę analizę, bet aš kažkodėl tų priežasčių susiskaldimo tokio visuomenėje labiau to tokio palaikymo tokio išsibarščiusio tarp labai skirtingų jėgų, kartais netgi keista, bet palaikomi yra teisti asmenys, nuteisti už korupciją, kur, na, man atrodo, kad Lietuvoje tai yra ta raudona linija rinkėjui, vis tiek tokie žmonės sulaukė palaikymo ir net politinės partijos neturėjo, sakykime taip, nu, moralinės dilemos įtraukiant tokius žmonės į sąrašus ar netgi leidžiant jiem vesti tuos sąrašus. Tai, na, aš manau, kad tiesą sakant, karas jis turėjo, bet ne tą, sakykime taip, reikšmingiausią reikšmę. Galbūt ne tiesioginiai veiksniai iš karo išplaukiantis, kaip labiau sudėtingesnis, aišku, ekonominis laikotarpis, neapibrieštumas. Šie galbūt faktoriai, jie prisidėjo labiau, netgi sakyčiau. Aš gal labiau matyčiau tą karo reikšmę kaip mobilizuojančią. Ta prasme, žmonės skatinančią ateiti ir balsuoti rinkti valdžią, nes jeigu, tarkim, būtų kažkoks blogas scenarius, tai labai didžiulė reikšmė įgyja ir vietos savivalda, kaip matom ir Ukrainoje, ar ne, vietos administracijos jos turi labai didelę reikšmę sprendimų prieimime ir įvairiuose veiksmuose, tai gal tai mobilizuoja. Bet tai, ką jūs paminėjote apie Estijos rinkimus ir kaip yra svarbu, kad dabar būtent tos proeuropietiškos jėgos atsilaikytų prieš antieuropietiškas jėgas ir štai Estijos turbūt yra tas dabartinis šviežiausias pavyzdys, bet tarkim, kokie yra nerimą kelianti ženklai, jeigu mes kalbėtume apie paramą Ukrainai ir apie tą vakarų nusiteikimą, kaipgi toliau reikėtų, kokiu toliau reikėtų imtis veiksmų, tai Amerikoje apklausos rodo mažėjančią paramą, mažėjantį norą remti Ukrainą. Ar čia jūsų manimų nerima kelianti ženklai, nes Europa galbūt dar taip iš inercijos važiuoja, ar ne, bet vat štai už Atlanto yra tam tikrų signalų, kurie, na, kaip ir šiek tiek tokie nerimastingi. Ar čia reiktų kažkaip tai nerimauti dėl to? Na, iš vienos pusės, kalbant apie žmonių nuotaikas ir apklausas, ką jos atspindi, tai aišku, jos atspindi, kad karas trunka ilgą laiką. Ir turbūt daugelis tikėjosi, kad jis bus daug trumpesnis ir, na, jis trunka daug ilgiau ir tos paramos, jos reikia ir reikia dar labiau, tiesą sakant. Ir situacija yra daug sudėtingesnė, net nei ji buvo tą vasario 24-ąją praeitų metų. Bet aš manau, visai kas kita yra politiniai priimami sprendimai, neišvengiamai tos nuotaikos, ir aš manau, kad labai svarbu komunikuoti, kad, na, niekas nepamiršo žmonių ar JAV, ar taip pat Lietuvoje, ir sprendimai yra pirmiausia priimami, galvojant apie jų vis dėlto gerovę. Bet jeigu šiai dienai Ukraina neatsilaikytų, tai būtų didžiulė grėsmė ne tik kalbant apie teritorijas vienų ar kitų valstybių, bet apskritai apie netgi pasaulio, sakykime taip, jėgų balansą, santvarką, prie kurios mes esame įpratę. Ir tai būtų didelė grėsmė tiek NATO, tiek Europos Sąjungai. Tai šiandien dienai tų grėsmių jos visada išlieka, nes neišvengiamai kils ta populizmo banga, kuri bandys rodyti, kad štai europiečiai, ar šiuo atveju JAV, žmonės susiduria su problemomis, ar tai būtų energetikos krizė, infliacija, galų gale mes matėme
didžiosios technologijos įmonės, kurios atleidžia didelius skaičius darbuotojų. Ir aišku, ypač į populizmą linkę politikai, kurie labai retai kažką pasiūlo, jie bandys tai akcentuoti ir kalbėti, kad štai žiūrėkite, kaip viskas yra blogai ir na, būk tai neremiant Ukrainos, tai šios problemos išsispręstų, kas yra absoliutus melas ir kol kas na, su tuo pavyksta kovoti. Estijos pavyzdys yra vienas iš tų pavyzdžių. Kiti Europoje taip pat rinkimai susiklostė labai panašiai ir aš manau, kad tiesą sakant, kalbant apie Europą, jau na, tą pagalbą, tokio masto pagalbą, kuri yra padaryta dėl Ukrainos, tie pažadai, kurie yra atiduoti, na, jie nelabai leidžia Europos Sąjungos lyderiams kažkur tai atsitraukti, o yra tik tai vienas kelias, tai yra remti Ukrainą iki galo, iki pergalės, nes visi puikiai suprato. Jeigu dar turėjo kažkokių gal dvejonių, kažkokių simpatijų užsilikusių Rusijai, kalba, aišku, pirmiausia apie energetinės priklausomybės, visa tai per tuos metus tiesiog išsisklaidė ir tapo akivaizdu, kokie yra tikrieji Rusijos ketinimai ir kad na, jiems tikrai europiečių gerbuvis nerūpi. Tai yra dabar jau ideologiškai vedama nesveika imperinė ambicija, kuri nori pirmiausia atkurti Rusijos imperiją, antrą sunaikinti ukrainiečių tautą kaip tokią. Ir klausimas, kas būtų po jų. Gerai, bet tas dešimtasis, jūs sakot, kad suprato Europą. Taip turbūt paprastai tariant, galim pasakyti, kad Europa suprato, kad reikės visgi padėti Ukrainai ilgiau, nei buvo planuota. Dešimtasis sankcijų paketas, kuris štai visiškai šviežės, jis yra apie 11 milijardų eurų vertės pramonės prekių eksporto draudimus ir baudžiamasias priemonės sukarintai grupuoti į Wagner bei tokiems bankams kaip Alfa Bank. Tai netgi Lietuvos prezidentas Gitanas Nausėda, jis kritikavo šį sankcijų paketą kaip nepakankamą ir sako, kad mes, čia cituoju poną prezidentą, laušime toliau ir kad visgi turėtų atsirasti mažų mažiausiai bendrovė Rosatom ir jos vadovai sankcijų pakete tam, kad na, tikrai būtų tas efektas didžiulis. Tai gal jūs galėtumėt pakomentuoti, kodėl vis dar to nėra? Ar jūs žinot tuos atsakymus? Mano klausimas labai paprastas. Kas derasi dėl sankcijų? Sankcijų paketai yra priimami visų šalių 27 kartu. Tai jūs sakot, kad nepakankamas spaudimas buvo kažkoks tai daromas iš Lietuvos ar kaip? Tam yra erdvės. Tiesiog man ta tokia kritika yra labai keista, nes na, aš manau, kad na, Lietuvos diplomatai ir užsienio politika yra prezidento kaip ir viena iš tų tikrųjų galių pavaldume, tai jie tikrai jam atsiskaitė, kaip vyko tos derybos ir kodėl pavyko priimti būtent tokį sprendimą ir ko pritrūko. Tai, bet tiesą sakant, tas Rosatomas yra toks likęs, užsilikęs vienintelis, čia yra labiausiai na, Vengrija, kuri bene labiausiai stabdo tą kitos valstybės, kiek aš suprantu, jau priima tą. Vengrija vis dar ne ir na, norėta priimti, o ne užstrikti diskusijose ir tas Rosatom klausimas, aš net nebijoju, kad jis bus priimtas ateity, bet kad bet koks klausimas ar kalbant apie sankcijas, na tikrai būtų priimtas labai svarbu ir mums atstovėti tinkamai savo poziciją tarp 27 šalių narių. Tai šiandien, kodėl aš paminėjau Estiją, aš labai džiaugiuosi, nes Estija yra tarp tų ambicingųjų Baltijos valstybių, Lenkijos, kurie sakykim taip, visada pasiruošę eiti žingsnių toliau nei galbūt kai kurios atsargesnės šalis ir tas labai smarkiai padeda suformuoti koaliciją, tuos klausimus tinkamai atstovauti, bet aš priminsiu, kad sankcijos yra priimamos valstybių narių bendrų sutarimų. Gerai, o jeigu taip jau apie nuotaikas kalbant, jūs paminėjot Vengriją, Europos Sąjungai tinka štai tokių, na, atvirai, sakykim, Rusijos režimą palaikančių šalių laikyseną
Kaip čia viskas iš vidaus atrodo, nes tikrai kartais kyla klausimų, ar čia kažkaip ignoruojama štai tokie Vengrijos žingsniai ir kažkaip, taip sakant, nematomi, ar viskas kaip čia yra? Matoma, aišku, viskas yra matoma ir tai yra papildomas iššūkis, kalbant apie tą vienybės išlaikymą. Bet na, šiuo atveju tai na, Europos Sąjunga nėra tokia organizacija, kuris taiga paimtų ir dėl kitokios pozicijos vienu ar kitų klausimų, netgi tokių fundamentalių, kaip palaikymas Ukrainai išmestų, sakykime taip, vieną ar kitą valstybę. Vis dėlto tam ir yra sudėlioti procesai, na, kurie leidžia išklausyti visas pozicijas, ieškoti to balanso ir tame yra mūsų stiprybė. Prieš metus Putino propaganda šaukė, kad Europos Sąjunga sušals, Europos Sąjunga suskils, Europos Sąjunga išsivaikščios. Viso to nėra. Ir nepaisant to, jūs pati paminėjote, tai yra 10-asis sankcijų paketas, sėkmingai priimtas. Iki jo dar buvo 9 ir tiesą sakant, jie nuo pat pradžių buvo labai, labai ambicingi sankcijų paketai. Jie visi yra suderinami ne tik tiesą sakant Europos Sąjungoje, bet veidrodinės sankcijas dažniausiai priima ir Jungtinės Amerikos valstijos ir Didžioji Britanija. Vienybė, komisarė, prabilot apie ją. Kaip jūs galėtumėt paaiškinti tai, kas vyksta tarp Vokietijos ir Lenkijos? Ten toks amžinas susidūrimas, nesutarimai dėl paramos Ukrainai ir amžinas toks ginčas vyksta. Taip. Aš gal nepavadinčiau to ginčiu, aš galbūt pavadinčiau to tokiu labiau derybomis. Aišku, kai jos būna viešos, tai visuomet atrodo, kad na, skirtingos pozicijos vienu ar kitų klausimų yra automatiškai ginčas. Tai to nėra. Vokietija turi savo priežasčių vieniem ar kitiem sprendimam. Kartais mums sunkiai galbūt suprantamų, na kaip pavyzdys paskutinė diskusija dėl tų pačių tankų, lyg ir jau buvo aišku, kur jį baigsis, nes akivaizdu buvo, kad koalicijos partneriai jie pritarė, kad tankai būtų skiriami Ukrainai. Tačiau vis tas sprendimas buvo vilkinamas, kol galiausiai buvo priimtas. Tai na, sudėtinga pasakyti, aš manau, kad vis dėlto išlieka to kartais iš kai kurių šalių matavimo pozicijos, kaip vis dėlto užtikrinti tai, kad na, nėra ta peržengta linija, kad staiga mes jau čia dalyvaujame kare. Kaip tai keistai neatrodytų. O Lenkija šiuo atveju, na, jie atstovauja tikrai tą ambicingąją pusę. Ambicingiausią poziciją Europos Sąjungoje, visuomet ieškančią, na, kaip galima dar žingsniu toliau padėti Ukrainui, jį tą darė nuo pat pradžių, jį nesigėdijo, sakykime, taip pastumti ir kai kuriuos partnerius link sprendimų, kurių galbūt prieš metus jie net, tiesą sakant, neįsivaizdavo visoje visuomenėje. Jeigu mes pasižiūrėsime, koks įvyko fundamentalus europiečių visuomenės pasikeitimas, tai irgi daug ką pasako. Tai aišku, man vėlgi, suprantant tą lenkišką ir Baltijos šalių poziciją, visuomet norisi, kad tie sprendimai, kalbant apie Ukrainą, būtų priimami kuo greičiau. Nes ta Ukrainos auka, ji niekada nebus lygi mūsų pagalbai. Tačiau, na, kaip minėjau, tas fundamentalus visuomenės ir politikų pokytis jis dėja nevyksta taip greitai, kaip galbūt mums norėtųsi. Bet turim nepamiršti, kad mes gyvenome visiškai kitokiose realybėse, kaip mes matėme Rusiją ir kaip vakarų Europos valstybės matė Rusiją. Nepamirškim, 2 dienos prieš karą ar 3, Putinas dar turėjo apskrito stalo diskusiją su didžiausiais Italijos verslais, kur užtikrino dėl jų investicijų saugumo, stabilumo Rusijoje ir palaikymo, tai parodo labai aiškiai, kokia yra vis dėlto ta kitokia realybė, kurią gyveno dauguma Europos Sąjungos valstybių. Ir jeigu žiūrėti istoriškai, tai turbūt Lenkija, na kaip čia pasakyti,
labiau supranta tą Rusijos grėsmę, ar ne, ir dėl to galbūt tas jos reikalavimas yra irgi toks labiau žvelgiant iš istorinių perspektyvų, paaiškinamas ir argumentuojamas būtent šitais momentais ir nuo ta lyderystė. Tiek istorinių, tiek nepamirškime, kad lėktuvas, kuris krito Katynės minėjimo metinių metų, kur žuvo visas Lenkijos elitas ir ponas Kačinskis, tai aišku, tas ir Rusijos nebendradarbiavimas, tyriant tą katastrofą, visą tai turi neabejotinai didelės įtakos. Kitas dalykas, geografinis tas, sakykime, artumas. Lenkija lygiai taip pat puikiai supranta, kad Rusija gali turėti ambicijų po Ukrainos užimti dalį Lenkijos, provokuoti Lenkiją. Ir ketinimų, sakykime, tai pasiūlyti NATO planus demilitarizuoti, kaip pavyzdys, Lenkiją ar Baltijos šalis, kad Rusijai nekiltų grėsmė, nes nepamirškime tų Rusijos argumentų, kuriuos jie vardina, kasgi labiausiai juos neramina ir kodėl jie pradėjo ukrainiečių genocidą. Tai aš manau, Lenkija puikiausiai tą supranta. Taip, Vokietija. Jos gynybos ministras Borisas Pistorijus šiandieną kaip tik lankėsi Lietuvoje ir štai kas vyko, aišku, vėlgi ta brigada, jos dislokavimas šalyje, pagrindinis klausimas, apie kurį mes čia kalbam, man atrodo, jau kokį pusę metų. Ir ministras sako, kad NATO dar nepriėmė sprendimo dėl vokiečių brigados dislokavimo Lietuvoje. Ir netgi kelia tokį klausimą, ar toks poreikis apskritai egzistuoja. Kaip jums atrodo viso šito klausimo eskalacija ir ką jūs girdite būdamas viduje? Kaip Europos Sąjungos, kaip pačioje bendrijoje tas klausimas priimamas ir nežinau, kuri pusė labiau palaikoma, ar gal, nežinau, jums yra aiškiau šiek tiek, negu kad mums čia Lietuvoje yra iš tos viešos informacijos, nes tikrai nelabai aišku, nei kas ten derėjosi dėl tos brigados, ar apskritai derėjosi ir kas ten įvyko. Na, tai yra pirmiausia, aišku, NATO klausimas, ne Europos Sąjungos. Ir čia tokio komisijos įsitraukimo didesnio tikrai nėra ir ypač ir nebus užimant vieną ar kitą pusę. Tai yra pirmiausia NATO rėmose susitarimas tarp dviejų sąjungininkų ir aišku, visa ta diskusija, jie atrodo labai nesolidžiai, o ypatingai, kai tai liečia mūsų aukščiausius šalies vadovus, kurie lyg ir pasimetė detalėse, dėl ko susitarė, aš turiu omenyje, aišku, pirmiausia ir vyriausybės atstovus. Tai tas yra labai keista ir aš turiu labai blogą nuojautą šiuo atveju, ar nebuvo tiesiog paskubėta iškomunikuoti susitarimas, kur nebuvo sudėta parašų, bet štai norėta visuomeniai pateikti kaip ir tokią naujieną. Jūs matote tai yra, čia žalą kažkokią padarytą, aš taip suprantu. Na, aš net nebijoju, kad tiek abiems pusėms yra nesmagus. Kokie mes bebūtume geri kaimynai ir Lietuva, ir Vokietija ekonomiškai, tai yra labai stiprus partneriai, bet abiems pusėms tai yra tikrai nesmagus. Manau, kad nesmagi diskusija, ypač kai ji yra viešojo erdvėje. Ir neaišku, kas yra neteisus. Tai šiuo atveju ypatingai matant ir kalbant apie esančias grėsmes, tai tos brigados svarba Lietuvai ji net negali būti kvestionuojama. Ir kalbant apie pasirengimą ir brigados ir galimybės priimti brigadą, mes privalome padaryti viską ir užtikrinti, kad viskas būtų padaryta iš mūsų pusės. Na, kalbant, aišku, apie Vokietiją, na, taip pat jie turi turėti tą brigadą, ji turi būti suformuota ir būtent tiems tikslams. Tai yra ginti Lietuvą kaip NATO valstybę. Bet tos diskusijos, jos nebuvo paprastos ir kitose valstybėse.
Ir tiesą sakant, panaši diskusija Estijoje baigėsi irgi negražiai. Ten jau buvo tarp Estijos ir Didžiosios Britanijos ir baigėsi tuo, kad na, Didžioji Britanija, tiesą sakant, sumažino savo paramą Estijai. Tai aišku, tos viešos diskusijos tarp artimų sąjungininkų, jos yra tik tai penas Rusijos propagandai parodyti, kad na, ne viskas čia yra gerai. Tai svarbu būtų vis dėlto, kalbant ypatingai apie aukščiausius šalies vadovus, vyriausybės ministrus vis dėlto išsiaiškinus detales komunikuoti į viešumą vieną ar kitą naujieną. Gerai, komisarė, bet šio regiono saugumas, regiono, kuriame yra Lietuva, tai nėra vien tik tai NATO saugumo klausimas, tai yra ir bendrijos saugumo klausimas. Tai sąjungininkų buvimas šiame regione yra gyvybiškai svarbus, ne tik tai Lietuvai, bet ir visai Europos Sąjungai, jeigu mes kalbam. Ar jūsų manimų tas realus suvokimas yra, nes jeigu, vat, kaip jūs paminėjot, buvo ir Estijos Didžiosios Britanijos panaši situacija, panašus konfliktas ir galų gale, kaip jūs sakėt, išsisprendė Estijos nenaudai, taip? Bet tai gal čia yra problema kažkokia tai? Gal tos viešos diskusijos, na, parodo, kad iš principo yra kažkoks nesupratimas, kokia yra reikšmė būtent šio regiono saugumo. Man labai sunku komentuoti detales. Galbūt kartais realybė netitinka lūkesčių. Ir jeigu vis dėlto išsiaiškinti visas detales apie galimybes ir vėliau apie lūkesčius ir juos bandant sudėlioti, galbūt net laike, kai kurios klausimus pavyktų išspręsti. Bet vienas dalykas labai svarbus. Jeigu jau mes kalbame apie Europos komisijos įsitraukimą į štai tokius klausimus, na, Europos komisija negali įsitraukti ten, kur neturi kompetencijų. Tai čia Europos komisija, kad ir puikiai suvokdama, kad na, Lietuva tai yra pirmiausia taip pat ir Europos Sąjungos siena. Ir tą mes matėme Europos komisijos reakciją, kalbant apie migrantų krizę, apie pagalbą Lietuvai tuo nelengvų laikotarpiu, bet vis dėlto tie šalių narių ginčai, kur Europos Sąjunga na, neturi tos kompetencijos, kur yra vis dėlto labiau, mes visuomet gynybos klausimai yra labiau NATO formatas nei Europos Sąjungos formatas, na, labai retai, kad komisija į juos įstrauktų, beveik tas niekada neįvyksta. Ir vėlgi, tai taip, tai yra tikrai svarbu ir Europos Sąjungai, ir NATO, ir Lietuvai, ir galų gale Vokietijai. Dėl to aš manau, kad tuos klausimus reikėtų išsiaiškinti. Mes tikrai turime pakankamai patyrusių diplomatų, nuostabių ir krašto apsaugos ministerijoje dirbančių valstybės tarnautojų ir užsienio reikalų ministerijoje. Ir aš net nebejoju, kad galima išsiaiškinti ir tuos lūkesčius ir realybę atspindėti bendrame susitarime, nes aišku, tos diskusijos jos nepušia ir tai vėlgi duoda peno tik tai populistams kalbėti apie kas Vokietijoje ir atsispindėjo kai kurių radikalių partijų kalbose, kad štai Lietuva šantažuoja šiuo atveju Vokietiją ir panašiai. Tai to mažiausiai reikia. Gerai, trumpa pertraukėlė, taip pat pratęsime pokalbį su Europos komisijos nariu Virginijumi Sinkevičiumi. Virginijus Sinkevičius, Europos komisijos narys, šiandieno laidoje. Pratęskime šiek tiek dar tą geopolitinę temą. Kinija ir jos užsienio reikalų ministras Kinai Gangas sako, kad Kinija turi stiprinti santykius su Rusija, nes Jungtinės valstijos ir toliau priešiškai prieš ją nusiteikusios. Čia yra šiandienos pareiškimas. Kaip jūs galėtumėt pakomentuoti? Ir apskritai tos paskutinės žinios apie tai, kad Kinija gali pradėti tiekti ginklus Rusijai, keliamas sankcijų klausimas, tai kas yra svarstoma bendrijos viduje šituo klausimu? Na tai kol kas Kinija na, visus tuos metus
netikė ginkluotės Rusijai ir nepalaikė Rusijos konflikte, kad jie išnaudojo viešąją erdvę pabrėžti ar kritikuoti pirmiausia Jungtinės Amerikos valstijas bendrai vakarus, tai tas nėra nieko naujo. Ir jų tas toksai, na, kiek jis yra tas tikras artumas su Rusija, ta jų strateginė partnerystė irgi nėra nieko nauja. Žinau, kad kai kurių Europos lyderių yra planuojami vizitai į Kiniją. Manau, kad tai bus vienas iš pagrindinių klausimų, vis dėlto kalbant apie tai, kad Kinija neįsitrauktų į šį konfliktą, neremtų Rusijos, nes tai tuomet, aišku, reikštų dar didesnį susiskaldimą, tai reikštų be jokios abejonės, tai stumtų į tokią situaciją, kur reikėtų ir vakarams priimti atsakomasias priemonės. O tos atsakomosios priemonės, tai kalbam apie sankcijas, ar ne? Na, kol kas yra labai sunku įvardinti kažką tai daugiau, nes tikrai Kinija netiekia, bent jau kiek mums yra žinoma, ginkluotės ir sakykime taip, tas palaikymas Rusijai yra toksai labiau žodinis, nei kažkoks tai realus. Tai šiuo atveju ir apie kažką kito kalbėti taip pat neverta. Aišku, kad pandemijos valdymas buvo Kinija išėmęs iš tos erdvės, tarptautinės erdvės. Dabar Kinija grįžo. Kinija turi aišku, kaip visuomet, ambicingų planų ir šiandien apie tokius paskelbę, kalbant apie technologijų vystymą, apie aplinkimą vakarų ir panašias strategijas. Bet na, šiuo atveju, kalbant apie tą Kinijos poziciją karo Ukrainai, prieš Rusijos prieš Ukrainą atžvilgių, tai na, to palaikymo akivaizdaus Rusijai nėra ir tokia, manau, kad linija vakarai norėtų, kad Kinija išlaikytų. O raudonoji linija, kas tai būtų? Ginklų tiekimas ar kažkas ar dar iki to? Sunku kalbėti apie kažkokias raudonas linijas ir neužsibrėžkime raudonų linijų, nes vėlgi manau, kad tiek JAV, tiek Europos Sąjunga aktyviai stebi tą situaciją ir tiesą sakant, kalbant apie sankcijas ir jų apėjimą, tai na, daug didesnis iššūkis yra kitos valstybės, kurios padeda Rusijai apeiti sankcijas ir aš džiaugiuosi, kad pagaliau mes pradedame apie tai ne tik kalbėti, bet ir imtis veiksmų, nes jeigu mes norime vis dėlto, kad sankcijos pasiektų tam tikrus tikslus, na, kalbant apie, aišku, sulėtinimą žalą Rusijos ekonomiką, jų negebėjimą, užtikrinti negebėjimą kurti, gamintis ginkluotės, tai aišku, mes privalome užtikrinti, kad kai kurios valstybės neleistų ir nebūtų išnaudojamos sankcijų apėjimui, kas dabar vis dar vyksta. Jūs pats visiškai nesenai lankėtės Ukrainoje, kur pristatėte Europos komisijos iniciatyvas dėl sugriautų miestų atstatymo. Ir kiek aš čia paskaičiau tą jūsų pranešimą spaudai, tai aš tokį išvadą darau, kad kai karas baigsis ir kai Ukrainoje prasidės atstatymo darbai, tai iš tiesų Ukraina bus... Nežinau, kokį čia teisingą žodį pavartoti, bet turbūt tokios šalies Europos Sąjungoje nebus. Pagal tą planą, kokį jūs ten ketinate ir norite įgyvendinti, gal jūs šiek tiek daugiau papasakotisite, bet viskas yra apie tvarumą, apie naujausias technologijas, apie išmanumą, aš suprantu netgi. Tai apie ką čia kalba, ką yra numačiusi Europos komisija siekiant padėti Ukrainai atsistatyti? Na, tai planas labai paprastas ir kartu nepaprastas, bet na, atstatyti Ukrainą tvarę ir žalę ir na, nekartoti tų klaidų ir užtikrinti, kad tiek miestai, tiek jų planavimas jau atitiktų aukščiausius standartus. Dėl to mes ir pradėjome iš anksto. Aišku, kad tos atstatymo, tos masyvaus atstatymo
darbai jie gali prasidėti tik karui pasibaigus, bet mes turime pasiruošti. Ir aš dirbdamas su Ukrainos vicepremjeru, kuris atsakingas už atstatymo darbus, pirmiausia, norime paruošti regionus. Pradedame nuo tų Kijevo, aplink Kijevo regioną. Tuomet šiek tiek kitas išvaduotas teritorijas, darbas su savivaldybėmis, su architektais, kad na, paruošti tuos vadinamuosius projektus mokykloms, darželiams, ligoninėms, kurie būtų standartiniai ir atitiktų tą aukščiausią energetinio efektyvumo klasę, aukščiausius tvarumo reikalavimus, tą standartizuoti maksimaliai ir kad mes žinotume, kiek tai kainuoja padaryti, kiek laiko tas užtrunka, kad na, mes neužstriktume ties tuo, kad nėra kažkokių tai žaliavų, nėra parengti projektai, tą daryti maksimaliai iš anksto. Taip pat dirbame su Ukrainos ir Europos Sąjungos architektais, miestų planavimo srityje, tai yra užtikrinant, kad jų kartu sukauptos žinios padėtų įgyvendinti tuos naujausius sprendimus, kalbant apie skaitmenizavimą miestų, kalbant apie miestų susiekimą, nes na, didelė klaida būtų neatstatyti Ukrainos pagal geriausias turimas praktikas, tą bandome ir padaryti. Ir jau birželį paskelbsime pirmuosius, sakykime, taip šaukimus, kur galės dalyvauti tiek savivaldybės, tiek galų gale Ukrainos ministerijos, tiek galų gale architektai, visuomenė, kurie ir dirbs ties šalies atstatymu. Ir visa tai, kaip jūs teigiate, prasidės Ukraino oficialiai pradėjus stojimo į Europos Sąjungo procesą, kurio metu šalis turės privalės tinkamai perkelti ir užtikrinti Europos Sąjungos teisės laikymasi. Tai suprantu, kad visgi pirmiausia yra ta įstojimo faktas ir tik po to, ar kaip čia tai atrodys, ne, čia tas grafikas. Yra, taip. Tas, ne, pirmiausia, aišku, žinot, sustojimu, kaip Ukrainai seksis įgyvendinti, priimti įstatymus, harmonizuoti teisę yra viena. Atstatymas yra kita, bet aišku, tas tvarus atstatymas, laikantis ir tų pačių žaliojo kurso tikslų, tas padės Ukrainai priimti reikalingus įstatymus, juos galų gale pritaikyti. Tai mes matome kaip dar vieną galimybę, kad na, atstatymo tos pastangos, jos taip pat kartu padėtų ir Ukrainai įstojant į Europos Sąjungą, nes aišku, ties tuo tikslu mes irgi mano kabinete dirbame labai aktyviai padėti Ukrainos kolegom tiek harmonizuojant teisę, tiek rasti būdų, kaip įrodyti tą pritaikomumą jau tų įstatymų ir įgyvendinimą, nepaisant karo. Kokias išvadas jūs jau galite daryti dėl Ukrainos rengimosi tapti pilnateisę Europos bendrijos nare? Na, tai yra tikrai, žinot, absoliutus prioritetas, negaliu sakyti, kai absoliutus prioritetas yra pabaigti karą ir aišku atsikovoti tas okupuotas ir orkų nusiaubtas teritorijas, bet kalbant jau apie tuos kitus paralelius tikslus, tai aišku, tai yra tikrai vienas iš didžiausių tikslų ir tas akivaizdu Ukrainos vyriausybės darbe. Jie priėmė eilę reikalingų įstatymų reformų, nepaisant karo šalyje. Ir tas, manau, kad labai daug ką maloniai stebina. Mes toliau dirbame labai aktyviai, mano kuruojami direktoratai padėdami Ukrainos kolegoms ruošti tuos reikalingus įstatymus. Ir aš net nebejoju, kad kalbant apie tuos 7 punktus pagal tą tempą, kurį Ukrainos vyriausybė demonstruoja, kad na, jie juos bent jau tikrai sugebės padengti pilnai dar šiemet. Aišku, svarbus dalykas bus vertinimas ir kitų reikalingų reformų ir na, tame metiniame vertinime, kuris
vyksta ir bus finalizuotas spalio mėnesį, jame ir atsispindės tas tikrasis progresas, bet aš net nebijoju, kad jis bus labai, labai įspūdingas. Ar galima prognozuoti, kad Ukraina dar šiemet gali tapti Europos Sąjungos nare? Na, narystė jau, žinot, dar net neprasidėjo, neprasidėjo derybos dėl narystės, o jau užbėgti už... Žinot, čia visą laiką noris tų gerų žinių, tai aš čia bandau iš jūsų suprantu, išpešti. Bet suimas yra labai aiškiai aprašytas procesas vienas dalykas, kurį na, vis tiek ir ukrainiečiai puikiai supranta ir jie tą pabrėžia visuomet, kad na, išimčių negalima daryti, jis turi įvykti taip, kaip na, tą darė ir kitos šalis, nes na, kurti tą precedentą, kad jeigu valstybė yra užpulta, kariauja ir nes taiga, procesas, kuris yra teisinis vis dėlto keistusi, tai nebūtų gerai, bet to nepamirškime, kad yra eilė ir kitų vakarų Balkanų valstybių, kurios laukia, kai kurios jau yra pabaigusios visus procesus, net šalies vardą pasikeitusios, kad įstoti į Europos Sąjungą. Tai aišku, su viso tuo reikės neišvengiamai dirbti, ieškoti sprendimų, bet dabar Ukrainos stojimas, sakykime, taip yra tikrai ukrainiečių rankose ir jie tą puikiai žino ir akivaizdu iš jų iniciatyvumo, iš įgyvendinimų reformų, kad na, jie stengiasi maksimaliai greitai užbaigti tai, kas priklauso nuo jų ir vėl gražinti tą kamuoliuką į vakarų pusę. Jeigu dar šiek tiek kalbėti apie planą Europos komisijos atstatymo planą, suprantu, kad praktinis šiek tiek apibūdinimas jo, suprantu, kad tuose šaukimuose, apie kuriuos jūs kalbėjote, kurie prasidės birželio mėnesį, galės bet kuri bendrijos šalis dalyvauti ir ta prasme, tai bus jau toks didelis visos bendrijos projektas, ar teisingai aš čia suprantu? Na taip, bet pirmiausia, tai bus orientuota, aišku, į Ukrainą ir į Ukrainos visuomenę, Ukrainos savivaldybės ministerijas. Bet taip, kalbant apie būtent mūsų jau tą bendrinį, tą skėtinį Bauhauso patį projektą, aišku, mes norime įsitraukimo iš visų Europos Sąjungos valstybių, kas irgi padėtų suartinti Europos Sąjungą ir Ukrainą, kalbant apie tuos atstatymo darbus. Nes, kaip minėjau, tam reikės ir technologijų, tam reikės ir kaip pavyzdys, labai daug to paties cemento, kitų neišvengiamai reikalingų elementų. Ir na, norisi kartu su Ukraina, su vicepremjero atsakingų už atstatymą, visą tai jau sudėlioti iš anksto ir kaip sakant, užtikrinti tą kuo spartesnį procesą. Nes aišku, tą dieną, kai karas pasibaigs, aš tikiuosi, kad tą dieną ateis kuo greičiau, visuomenė tikėsis, kad na, atstatymo darbai vyks sparčiai ir mes mažiausiai ko norime, kad na, kažkokia biurokratija ar nepasirengimas stabdytų tuos darbus. O finansavimo šaltinis? Tai finansavimo šaltinis pirmiausia yra, aišku, didžiojo septyneto valstybės, bet aš visat pabrėžiu tą, kad ir Rusija privalo susimokėti už karo nusikaltimus ir na, ten tikėtis, kalbėti apie reparacijas. Mes puikiai suprantame, kas yra Rusija ir kaip jį išnaudoja tarptautinę teisę. Jį, kai tik gali ir savo kalbant apie taikymą, jį tiesiog ignoruoja ir pažeidinėja. O kai tai yra jiems naudinga, tai aišku garsiai cituoja ir bado pirštais. Tai šiuo atveju tas, na, sakykime, kalbos apie reparacijas gerai ir tas aišku, kažkuriuo metu turės įvykti, bet realiausiai yra, aišku, žiūrėti į tuos užšaldytus jau Rusijos aktyvus ir rasti mechanizmų būdų, kaip panaudoti ir juos Ukrainos atstatymui, nes na, Rusija privalo susimokėti už ukrainiečių tautos genocidą. Tam nėra kainos, bet kalbant apie atstatymo darbus, jie privalo na, maksimaliai
mes privalome maksimaliai išnaudoti tai, kas jau yra, sakykime, taip užšaldyta ir tas tikrai neturi būti dieną, kai pasibaigs karas, gražinta oligarchams ar ten to paties politinio elito, kuris rėmė ar net galbūt dalyvavo sugalvojant, dalyvavo galų gale pačiuose tuose kariniuose veiksmuose Ukrainos tautos genocide. Ačiū Jums, komisarė. Tai buvo Virginijus Sinkevičius, Europos komisijos narys ir pokalbis su juo apie daug temų šiandien apšnekėjom. Dėkoju. Linkėjimai Briuseliui. Ačiū. Ir ačiū visiems, kurie žiūrėjote. Iki pasimatymo.